išvarėm į trakus, pasistačiau mašiną, nuvėjom prie ežero, žmonių faktiškai jau nebuvo. Tada aš galvoju išsimaudyti, žinai, ir tada galvoju nusiteikti net irgi maudytis, bet nekirami, nesimaudyti, tai kažkaip. Aš į vandenį pradėjau pabaidžiau, žinai, pasimėjau jauną ranką, įsinešiu tą vandenį, žinai, pradėjau sukti, sukti savo vandenį, tą klytę, išvėgę, vos, žinai, tavo pirmas, tokios emocijos. Pasibaidžiau, žinai, čia paėmėjau už rankos iš karto, nieko, žinai, kad ten, ką tu čia darai, visą kitą, nieko iš karto. Taip. Na, paskui, sėdami mašiną, nuvažiavom į kitą vietą Trakų, graži vieta, ten tokia aikštelė yra, atsiveria Trakų pilis. Aha. Tai gal jeigu teko būti, ten tokia yra tikrai super vieta, ten visi renkasi su mašinom, tai vat vaizdas atsiveria. Kavinių kartą stovė, ne, man atrodo. Kaip sakai? Kavinė stovė tokia, ne, aikštelė mašinė. Kavinė, ne, ten nėra, ten link šito linkvienio važiuojant nuo... Aha. Nuo gali išlysti ši, nuo Vievio į Trakus ir... Šiaip turėtum pravažiuoti, bet ten dar reikėtų pasukti, jeigu tai va. Taip. Ten gražinės apylinkės labai. Na, ten aš kaip tik iš Norvegijos, gitar tas buvau grįžęs. Aha. Tai vadėjau štenės nuotraukas rodyt, video sumuotą, kalbėti. Ir jūs ten šaukius mokinotis, bet jūs vėliau, ne čia pirmas pasimatymas. Jo, šaukius, nu, dar vėliau. Jo, jo. Mes grįžom kažkur tai iš tų Trakų apie pirmą valandą nakties į Vilnių. Taip. Mes jau ten Trakuose jau pradėjom, jau šią užspaudžiau. Pirmas bučinys buvo, kai aš ją nustebinau ir paimau rankų, pernešiau per tiltą, jinai man privalėjo tot bučinį, žinai. Štai, aš čia buvo pirmas, žinai, o paskui nuvarėm prie Trakų pilies. Taip, einam tenai, žinai, nu, einam. Ir aš tą kaip tik norėjau video tavo paleisti, žinai, šokiu. Taip, to, sėdėm čia, žinai, kur tas to, žinai, aš... Davai, ateik čia, sakau, aš ant kelmo atsisėdau dažnai prie ežo, bandau paleisti tą video, nikrino nepasileidžiu. Sakau, ką čia stovėsiu, žinai, ateik atsisėsim, tai ką aš čia dabar sėsiu, sakau, pasisudinau ant kirėlį, žinai, bandau paleisti, sėdė taip ramiai. Aš čia, žinai, taip po truputėlį spaudžiu, tai vieną šoną, tai kitą, žinai, bandau ją pabučiuoti, tai kažkaip, ką čia užas, žinai. Baisu, taip nepratė, žinai, kaip iš tikrųjų atsisėdėm. Po truputėlį nesileido, bet pavyko man ten keletą kartą, o paskui grįžom į Vilnių. Bet ką, jau vos nesisveikinti, žinai, pirmą valandą nakties, jau ten tėvas skambino, kironas, kur jinai ten, aš tuoj. Aha. Važinai ten truputėlį taip kažkaip, tai ką, dabar atsisveikinti, nu, tako duok bučiukai, žinai, mažas. Taip. Einam į galą, žinai, aš nuvėjau į galą, žinai, susėdau, pagal tą tavo scenarijų, žinai, ir, nu, ateik, sakau, trumpam, žinai, pabūsim čia truputėlį, niekas, kaip čia dabar, žinai, dabar atsisveikinsim, tai prasidėjo, tai gal iki 5 ryto tik tais atsisveikinam. Eikė, nu, kažkai, jau, liaučiu, kad to davėjau, kad tu pati pasimetas, kaip čia dabar, žinai, kaip čia dabar gali būt, nu, nesuprantas, iš tikrųjų, kaip čia dabar taip. Aš tiek buvo, žinai, jau išsijautis į visą šitą, žinai, o taip. Aha. Na, tai va. A paskui vėl susitikinėjom, tai buvom ir prie ežerą kartu maudytis, ir tu šokių mokytis, ir paskui buvom ferverkų šauštas Vilniaus serija buvo, irgi kartu ją pasiniau, tai irgi. Taip. Tai jis faktiškai buvom, tikrai. Ir po to nemokinotės tuos šaukius iš DVD, nu kaip jau normaliai susitikinėjau, ta ne, išmokot žingsnelius. Nu, tuos taip, ten sukiniai buvo, plaukas, ten... Nuleikimai, pakeilimai, bučiavimų, leitimų technikus. Šitą, ne, kito nedavėjom, davėjom į kito, kai aš ją paimu apsuko, taip. Ir užmetu ranką ir aš ją pakeliu ir apsuko, žinai, nu ten tikrai, Jeigu viską suderini, nu būna kartais nepasiseka, bet jeigu viską suderini, paimi, nesupaini į tų rankų ir dabar mes taigiau pasika iš tikrųjų. Pasika. Pana nesupranta, kas čia darosi ir man pačiam, žinai, malonu, taip žinai, čiuk rankas, permeti ir puk, jau žiūrėk, jinai tavo rankas jau kitoje, jo. Tai va, tikrųjų. Bet tiek kaip pats matai, ar įmanoma iš tų DVD išmokti? Šokti. Įmanoma, tik tai reikia, kad ir iš tavo iniciatyvos būtų ir iš jos, kad būtų. Jo, būtent. Įmanoma viskas, žinai,
kartuoja, mes, žinai, atsukam vėl viską, gal, gal kažko nepastebė, tarkim, bet reikia norą, žinai, turėti ir stengtis ir viską žiūrėt atidžiai, jeigu tu nenorėsi, tai ačiū, žinai, o tai, vat, kažkaip, tai, nu, visą laiką, kaip nėra noro, nu, tai tada ir nebus rezultato, kai yra noras, tai viską pastebė, viską lės ir ten tie, aišku, toliau pasai buvo labai sudėtingi, bet įmanoma irgi, bet už tai labai smagu. No. Laiką praleidi, bendrauji ir jai, bet... A tai va, sakau... Atsipusis toksai, o taip, kaip tas šokių pamokas kažkur tai samdytis, tai vėlgi, žinai, to laikos trūkumas. A tai va, dabar ilgi vakarai, aišku, būtų... Na, no, čia, žinai, patogu, čia pasileidai, kada nori tą video, kada yra su pana ir mokiniesi. Per telefoną, matai, sunku ten kažkas gaudyti, va, tarkim, per televizorių, kai būna dabar, žinai, šitas internetas. Tai pasileidai 2 metrų ir žainė, tai tu iš viso labai gerai viską matai. Belekai, o. Jo, netgi ir per kompą, aš žiūrėjau per laptopą, tai jau visai kitą, žinok, jau žiūrėjimą. Jo, va, jo, jo. Per teliką, tai iš viso, per telefoną, tai ten, žinai, išdidinis tas, žinai, tai aš ką darys, žinai, nu. Taip, taip. Na, tai tada tai gamta, žinai, gražu, tai man žvaigždės. Na, na, na. Labai šilta, ten mes besprikolinom su kinėjimis, aš ten ant rankų, vos nenešioju, žinai, žmonės vaistus, sakau, nekreiptų dėmesį, nes čia mūsų nei pažįstu, nei čia kam kažkas svarbu, žinai. Taip. Dengint, kaip, nu, at, žinai, iš tokių, va, kaip pasitėjo, tokia buvo, tokia, pati pradžia, ar pas gyra, ta būtent, kai iškalbint merginą, nekreipt dėmesį į kitus, nes iš tikrųjų, tai, jeigu tu pradėsi kreipti aplinkinius, ką jie galvoja ir iš tikrųjų, kas šito, ką vyksta, tai, nelabai ir kas pavyks, o tiesiog eini. O, čia tai žodžiai. Ir viso, ir darai, galbūt mes seniai pažįstami, galbūt po kažkurio laiko susitikęs, kam ten kas įdomu, iš tikrųjų. Tai klausyk, čia pas tave geri rezultatai, žiūriu, nu. O tai dabar dar su jie palaikai turi iš jūsų, ne, susitikinėti? Mes provaideriai. Dabar jie dabar jau pirmės. Taip, taip, taip. Kita paskui su Baltarus. A kada privežaiš, ana? Kaip sakai? Kada, ana, privežaiš Lietuvų? Kada būdėt priežaiš? Nu. Da, da. Nežinau, jinai kalbėjo apie gruodžio mėnesį, lygtis lapkį. Nu va, nu va. Dar kol kas netvažiavo kažkaip. Ir pats, žinai, gan esu užsiemęs labai iš dėl to nespriešinančių. Jo, tai tu vajazau, tu užsiemęs. Ne vakstos pas, tai jie, žinai, nes vis dėl to aplamai dėl tų panų labai nespriešinu, jeigu užsikabins pati matosi, jinai pati užsikabinus, nes man tokia širdį, žinai, žaislinė triušinė tokia padovanoja, nes kai buvom iš jūsų čia LNK darimo šitas įdulėjęs kažkoks tai katedros vaikas, tada ten irgi buvo koncertas, irgi susitikom. Tai varėm ferverkų žernę, ten Gedivino pilies. Tai šitą, tai aš čia prie tos užsivedžiau ant tą kalą, žinai, ir laukiam tos ferverkus. Tai, nu, taip, žinai, mūsų suknelę apsirengus, tokiam kimpum. Aš čia taip prispaudžiau prie šito pamato pats iš galo, žinai, atsikapinau. Nu, ir davai, kaip daliesim, žinai, irgi. Trinasi, tai, žinai, ir, o, tai, žinai, išgavo šiaip, ir, žinai, ir pasileidžiu, žinai, pradėjo, žinai, pati vos nepasakyti, jau pradėjo. Bet tai kokius jūs seksavus apsirengėm lembas, suknelės, ten sijonus, aptemtus, aukštakulnis, rusys, nesveikai seksavus. Ir pliauštelnus, sakyta, einam, tiesiog, ką nors šneka, arba einam, susikabinę rankom, tarkim, aš čia paleidžiu, mes ne draugai, aš jis sakytas, vėl paimu žakos, perusų priduodu, apsakot ten. Tai va, žinai, laisvai čia palaidavęs ir jam tinka, iš tikrųjų, va, tai aš. O tai ką, ne pas tave, jie susitikiniai daug, ne, jūs ten myliai daug, tai mokindau tai šūkius, ne, nu viskas kaip priklauso. Nu, tai su tokį ir santykį, žinai, aišku, matai, jaučiasi, kad jinai prisirišo. Nu, no, no. Nu, bet tai jie irgi, žinai, jinai, kaip sakant, iš kitų šalies, ane, nu, tai ką, reiktų atvažiuoti čia, ane, pas tave būtų, tada. Aš kaip, kažkaip, žinai, to, tokio lakstą, man kažkaip nesinorėtų, mažo, kas jai tam pasikeistų kažkas, tie, kur su Lietuvaitė ir Lietuvaitė, nors tom Lietuvaitė, sunkiau, tie visų kalbumas, bet tiesiog norėtųsi savo šalies, žinai.
Taip. Kultūros žmogus vis tiek supranta, ten visai, visai kitkas. Atitiko, aišku, daug kas mūsų tarpusai, bet kiekvienas žmogus irgi pasaulyje apie milijoną tų idealų savo, kuris faktiškai atitinka, gali tik tau plumai. Jo, jo. Sakant šitą, tai čia nėra, žinai, vienas iš milijono, tarkim, tai dar tų idealų daug vaštų, kuris gali atitikti. Taip. Norėtų, kad neapsistot ties vieną ir paskui... Ir teisingai labai mastai. Gyvenimas nėra, žinai, toks ilgas, ant tiek, kad galėtume eksperimentuoti, va, tai, va, atsiduot, va, tam vienam žmogui. Nu, jei patiko, man irgi patiko, o aš tiesiai... Bet tu žiauriai, sprantė, drąsiai suviliuojai, tu, žinai, važiavai, pamatėjai, stautelį, pastatėjai mašiną, nuėjai, pakalinai, tą pačią dieną dar išvažiavai į trakus su jie. Be? Čia jau aukštų lygių žaidimą, supranti, ir dar iki rytojus ten permiegojai mašinė su jie. Tai čia supranti, sakau, nu, taip dar tas, sakau, manipuliacijas pasižiūrėsi, tai tu būsi žiauru, žinau. Mūsų solidi planai, žinai, apsirengi į Vingio parką, mes varėm, tai iš tikrųjų, taip kaip varą su savo draugėm į naktinį klubą, ten už to kurnį. Taip. Pėsti, nežinai, bet jos iki sienėlę ten, nėra, kad jau ten pilna, žinai, bet irgi ten tos, aš ten rankas iškišu, žinai, paukštų šitos gumos, patraukiu, kaip šitą ragatį, o žinai, prikolim ten. Aš dažnai, va, labai džiaugiuosi, kad tu, va, tuos šaukius, žinai, sugebėjai, žinai, iš DVD pramauk, žinai, va, viską, ir kad tu radai merginą, kurią tu valdėjus paužiūrį žiūrėjai tuos šaukius, žinai, tą programą. Nes būna, žinai, klientai pasileidžia, tai jūs klausia, kas čia, žinai, kaip čia, ką, žinai, bet va, tu keisti prisni vyrai, jie tiesiog greitai susako, žinai, kad čia taip turi būti, čia turim, žinai, mokintis, nes čia mokina kaip moterį vest valdyti šaukyje, ką aš galiu eiti į grupinės pamokas, vaikščiusiu 2 metus ir aš neišmoksiu moters valdyti šaukyje, žinai, o visa šaukis nuo vyrų priklauso. Ir viskas, žinai, va, tai džiugu, žinai, tiesiog nerealu, žinai. Esu, nu, patenkintas, man aš kaip pamačiau, žinai, ir, nu, prašymas jau buvo tas parašytas ir taip, pamačiau, ir ten, kai aš apsaugoju, žinai, dirbu, tai jau matosi, kad bukuro šoka, tarkim, su panai ten, kad ir sukinis pas, bet iki tų sukinių man nemokančiam ir taip prieš, žinai, gan sunkoka, tarkim, būna apsaugoju, dirbi, pana prieina, na, einam pašok, nu, ką ten, žinai, pašok, šiek tu nieko nemoki, visiškai, tai bet jau kis sukinį padaryt, žinai, kad prie draugių, kad... Taip, ir tas svarbu taip, yra. Kad, nes tas draugės tokias arba labai jau nepasiekiamus rodosi, tik jis mano daugiau iniciatyvos reikia ir viskas ten pasiekia. No. Bet šiaip, vat. Gerai, viskas šitas dalykas, tai tikrai... Nu ką šitą varo valgyt, nu... Tai va, smagiai pabendravom, iš tikrųjų. Nu, gera istorija, žinau, šita tai šakys su ta šita. O kaip Algis, su Algiu dar šokatis? Algis nešoka šiuo metu. Mokosi? Jo, jis ten dirba, mokina, žinai. A, bet jis Vilniuje? Man rodus, jo. Prata, o šiaip aplamai, ką tu dabar tik susitikėjai, ne, mokaisi kalbos, o šiaip... Vedi kažką, tai dar daugiau kažką. Nu, tai viskas vyksta, žinai, tik tai slapčia. Nu. Ai, tada. Nu. Viskas tebe vyksta iki šiol, žinai, tik slapčia. Nu. O kaip tu tam Londone, kaip Milane? Nu, žiauriai gerai, vat manipuliuojant, žinai, eina tą pačią dieną permiegut, nu, va, kaip tau starusia, žinai, gavos, va. Tik va būna, žinai, kai kurios, va, tokios sunkiai sukalbamų, žinai, ir va, kaip va, tokiomis, žinai, manipuliuot. Net ir tau? Kaip? Netgi ir tau dabar aš nepasitaiko tokių dalykų. Tai tik dabar į tai specializuojamės, permėgumas tą pačią dieną, žinai, kaip pamatai, po 3 valandų, nu 2-3, žinai, nesvarbu, bet jokių numerių nerankiam, visiškai va sistema specializuota tik tam, kad, žinai, koncentruot visą mąstymą, visą elgesį, kad, žinai, vestum socialinės situacijas, įvaldytum jas taip, kad karočiai permėgotum tą pačią dieną, žinai, su moterim, nes... Nu, vyrai, iš tikrųjų, man, žinai, pasakė taip aiškiai, sako, užknisa, sako, tuos numerius rink, žinai, sako, jeigu aš surinku 20 numerių, tai aš permėgu su 2 moterim, žinai, tai sako, žinai, nu, reik kažką ir kažkaip ir mane patį, žinai, užknisu ir viskas įkito, žinai, kad reikia kažką pakeisti ir va,
permigumai tą pačią dieną, žinai, tai dabar superinis dalykas. Tai va, Londone jie gerai suveikė, žinai, už permigo su Lietuve, mano klientas su Ukrainietė, žinai, susitikęs. Ir jis dar ir su Rusija permigo per pirmą, žinai, pasimatymą tik tais. Nu, čia nėra tą pačią dieną jau. O po to, tai aš dar va čia į Vilnių buvau nuvažiavęs, tai su tokia striptizo šokėja permigo. Ir padariau alphamentraining.ru, žinai, nu, tame tinklapyje video, žinai. Ten ir stringai jūs matau, žinai. Ir karačiai, kai pasėję namo, nainam. Nu, jinai pirko striptizo kostiumą ir aš tiesiog atidariau greit temą apie striptizus, tapau mokytojas. Važiavam pas ją į butą, aš mokinau ją šauk striptizą, kai jūs vyras buvo išėjęs ir permigos. Ja, nieko nuostabaus, nieko nuostabaus. Bet ją šokė čia to, tokia tikrai pusė, kad plus komunikavimas, bendravimas. Tai... Jo, tai čia niekur nuostabaus. Nu, taip, sužiūda greitai šokės, tik jis parodik dar mato plamai vyras. Žino, tiklai ir visas... Žinai, ta, labai ta patrauklus vyras, sako, tai sistema veikia, nes tie vyrai pasipošia, gražiai apsirengia, pastvarko kūnų kalbą, da išmoksta šok, žinai, da išmoksta valdyta socialinė situacija, žinai. Supranti, tai dėl to labai tie čia geri rezultatai, žinai, eina. Ne, o ta tavo stola, žinai, tai irgi iš tikrųjų, bet tik man kas, žinai... Ko trūko, tai kad lietuviška kalba. Ai, jo, tenais, jo, taip gavosi, kad aš ten padariau angliškai. Ir sunku suprasti, ten, aišku, gražiai tie sukiniai visą kitą to parodyti, ten tokį įtėjusį į klubą ir tokį sukinį tenais kažkuris ten, tada, kai buvo atvaręs iš tavęs, flešą buvo atvežęs ir kažkuris ten mokinys buvo, nepaimino, koks ten vardas. Ne Edgaras jau. Edgaras, to... Nu, tai jisai man pasaka, kai šitą, kad jau į salę, žinai, apsisukau ir kažkaip visi, žinai, nusitavo, taip, nu, kažkaip ir sakinys, ne, tavo sakiniai ten dėjau. Po to supratai, po tos dėdį programos, ką metai, aš sakau, aš ateidavau į klubą, per kelias 10 sekundžių pasimdavau visų geriausių moterų dėmesį ir po to visos jos atsidarydavo, žinai. Nes tu blaivas, naini į centrą, žinai, aikšteliais padarai tuos sukinis judesis ir, nu, žiauru ten, žinai. Nes, Airinai, niekas neišdrys tokių... Tai, jo, būtent. Pasitikintis yra atkalę sistemą, žinai, čia kaip koksai kovotojas, profesionalas, faktiškai, irgi vieną, žinai, tą... Bet kokiu, žinai, atveju, vyrui, visiems vyram reikia išmokti šokt ir išmokti tuo alfa būt ir apsirengti gražiai, susitvarkyti, žinai, mokyti šnekėti su moterimi, sudominti ją, įdomiai šnekėti. Čia kiekvienam per gyvenimą reikia, anksčiau vėliau jie vis tiek supranti, kreipsis ir... Nes čia niekur nemokina, nei mokylus, nes esu čia, jeigu tu neskaitės, tai nebent galbūt tu matėjai pavyzdį gerų tėvų, bet tai čia, tu, kad turėtų kas tokį tėvą, tai čia iš vis net nėra, žinai. Ne, dabar, žinai, daug kas išsivertė savais reikalais ir niekam šiandien labai įdomu. Jo, tie tėvai net nebendraus tais berniukais, žinai, šeimuose, nes jie savo reikaluose skęsti. Ir jie net nemoka paaiškinti, čia matai reikia video sistemos, knygų, viską, va ką patrauklus vyras, va, tai čia yra, tai... Nes kitaip tu nepaaiškinsi, žinai. Žmonės tik į vaizdais, jie turi matyti, kaip viskas, o ne žodžiais. Šis pačiam, kaip, žinai, ta požiūrės įsakyta, kaip formuojas, kaip visus vyras turi būti nuo... Nu. Tai nuo tėvų, aišku, kažkiek tais irgi, nuo tų kariuomenės, aišku, daug kas vis tiek. Vyras turi būti, aišku, tvirtas, ryštingas, stiprus, ne, gadaintas, žinai, nu, tiesi kryptimė, tai, kad ten, žinai, tai mėtosi, tai ten, tai ten, tai nežino, tai dar kažko konkrečiai, žinai, taip, ne, taip. Gal, nežinau, žinai, tai man pačiam, žinai, nepatinka. Būna tokio, aišku, situacijų greitų, kada tu negali, aišku, apsispręsti, bet tiesiog. Ne, ne. Tokai, aišku, gal kada nors, kaip sakytų, žinai, panas, kurio aš įsikliokindu, gal kada nors įsimylėsim. Tau aš dar, va, kiek atsimenu tave, tai ten dėl to, žinai, stiliaus, pavyzdžiui, tai
labai tau gerai maikutė atrodo, nes pas tai rankus labai geros. Nu kažkaip aš dabar... Pairinai, bet kritau, žinau, sportą aš jau gal nesportuoju 2 mėnesius. Tai tipo, krito, noriu pasakyti. Nu, aišku, kad apkrito viskas, šiek tiek, aišku, ryškumas liko, bet masės tokios nėra, nes ir mytyba tas... Jo. Sunku, žinai, tau blemba, reikia, žinai, darbą varyti. Bet žinai, suprantama. Greitai atsistato viskas. Keletas treniruočių namuose ir atsistato viskas gan greitai. Aišku. Norisi, aišku, matysim, kaip, nenoriu, aš tavarinu nieko žodėti dėl tų visų internetinių tų pažinčių, bet... Matysi, jeigu tau reikia, žinai, matysi, jo, kad verta, tai tu pasiskambinsi ir padarysim. Taip, aš su laikas, kad galima pas tai kreiptis ir o dėl tos, ar jinai tolo neįmanoma lietuviško? Pasitika angliškas? Nu, tada, žinai, ką tada užsirašysiu ir kurį kartą padarysiu ir ten, kai prisijungsi toj sistemai, tai tas video bus įdėtas lietuviškas. Ai, tu ir lietuvišką? Neturiu šiuo metu lietuviškų, nu reikia padaryti, žinai. Ai, bet tam. Nu. Būtų labai gerai, iš tikrųjų. Gerai, tada tai patobulinsiu šitą programą. Tai va, tai. Nu ką, dėkui tau tada už pastabas, už istoriją, už džiugu, kad pasikeitė, žinai, labai, kad aфиginis rezultatus gauni. Tai va, nu ką, susiskambysim tada. Taip, palaikom ryšį tada. Iki, visų. Iki.